norėčiau tikrai irgi ilgą kelią turėjau šiandien, daug atidaviau jėgų, energijos, noro tą garsinti Lietuvą, taip kad aš norėčiau, kad ir jūs kiekvienas, kiek įmanoma, stengtumėtės ir norėčiau kiekvienam iš jūsų palinkėti, kad ir jūs turėtumėte tokius marškinėlius, galėtumėte savo pasikabinti ir didžiuotis tuo, kad garsinam Lietuvą. Nesvarbu dabar, kad tikrai sunku kažkaip, bet turim žvelgti pozityviai į ateitį ir išauks jaunos kartos, jūs sustiprėsit visi ir galėsim džiaugtis visi kartu ir didžiuotis mūsų Lietuvą. Ačiū. Okay, guys.